Mėly kultūros ir meno žmonės. Pasaulinė kultūros diena radosi iš vienos paprastos idėjos. Iš supratimo, kad jei nevertinsime mūsų pančių kultūros ir meno, jei nesirūpinsime jų išsaugojimu, jei nedėsime pastangų jų puoselėjimu ir gyvybingumo užtikrinimu, tai mūsų visuomenė bus daug skurdesnė, daug primityvesnė. Todėl šiandien kreipdamas į jūs, nesuklysiu sakydama, kad jūs, būtent jūs esate mūsų visuomenės didžiausias turtas. Jūs, kurieji, esate labai, labai reikalingi. Sveikindama su pasaulinė kultūros diena, noriu visiems palinkėti visų pirmiausia kūrybingumo, kuris nenustotų, nepaliautų mūsų stebinti ir kasdien įkvėptų naujoms idėjoms, naujiems darbams. Su pasaulinė kultūros diena.